Taigi, sveiki visi, šį čia Lokenzo. Ir jeigu norit pamatyti, ką nufilmavau su bunkeriu TikTok'e, tai eikit į TikTok'ą. TikTok'ų pavadinimas Lukas Tarpas Valiūnas 15. Ten mano yra tikras vardas, bet šito YouTube kanalo vardas yra Lokenzo. Taigi, sveiki visi atvykę į Lokenzo kanalą. Ir šiandien mes darysim trečio bunkerio vidiaką, kurio tiesiog aš buvau nenufilmavęs. Va, šito bunkerio aš vidiakų buvau nenufilmavęs dėl to, nes aš bijojau vienas iki filmuoti. Dabar jau aš įsidrasinęs. Tai parodysiu dar plius ką turiu. Patį prožektorių turiu. Dėl to aš jau taip ir nebijau. Va. Dabar jis biškį krovėsi, galiu aprodyti. Biškį, kol atvažiavau pasikrovė, atvažiavau per pagrindinį kelią, tai nepykite, jeigu girdėsi mašinos. Taigi, va šičia yra, palaukit, paprastas pakrovėjų lizdas. Va šičia net yra parodyta, kur kraut. Tada va šičia yra šitas. Šitaip šitaip į tolį šviečia. Šitaip į artį. Čia yra toksai pakabukas dar. Taigi dabar lysim mes į tą bunkerį. Viską noriu greitai padaryti, nes vietos ne kažką likę, kiek žinau. Taigi lendam. Kai lysiu, pamatysiu. Taigi mes jau čia įlendom. Va, kai gerai va šviečia mano tas prūžikas. Šitai šviečia. Va čia skylė. Kas čia? Kažkas yra. Oho. Žinau, kad labai sunkus metalas šičia turbūt bus. Palaukit biškį. Va. Kas čia? Kažkokį radau metalą. Ir jis man labai jau sunkus. Bet tai kas, jį apžiūrėsim vėliau. Galbūt net ir parsivešiu namo, į metaliną prisiduosiu. Nežinau. Va. Šičia kas matosi. Voratinklis yra, kai matot. Bet ten va yra siena. Bet ne visur ta siena yra. Va. Šičia yra įėjimas, čia padangų va pilna mėtusi. Šičia 2 padangos traktoriaus, 1 mašinos. Šitoks tarpas yra. Ta viena skylė, kurioje yra voras, o kokios lubos. Va šičia metalinis tokius prasideda. Šitam kambarikiai. Čia pirmai, kai aš jau daryti TikTok'o video, kažką tais girdėjau. Tai dėl to dabar ir einu pažiūrėti. Ką ašgi čia girdėjau. Bet čia lygtais nieko nėra dabar. Ta šviesa šviečia. Vyrai. Ta šviesu. Vyrai ir moterys. Oho. Seniai čia buvau. Wow. Da būtinai parodysiu tunelį šitam bunkerį, kuris yra užkaltas va čia. Vėl skylė. Va. Tada šičia kita skylė. Bet čia va kaip ir viskas šitam kambarėlį. Čia daug bambalių, čia va. Kitos skylės. Kita skylė. Būtų gerai kažką tais čia gero rasti. Bet aš čia nieko nemanau, kad gero rasiu. Žiūrėkit, batą radau dar. Bet čia nieko gero yra. Ką ir galima sakyti. Va, biškai dabar pačiam baisu, nes aš pamačiau čia batą, bet neimkim į galvą per daug. Kad pirmai girdėjom garsų ir matėm viską, va, tualetų pasausti, žiūrėkit. Va. Iš kur čia atsirado, tai aš nežinau, žinot.
Čia va visko pilna. Akmuo yra lubose kažkoks įstrigęs. Taigi einam toliau į kambarį. Ir šičia turim tą tunelį. Jeigu jisai nebus užpiltas, ne, dar tą turim, va. Matot? Ten tunelys, bet ten yra lentos. Tai va. Čia nėra taip šviesu, kaip aš maniau. Ir va šičia dar tunelių yra, bet ten tai jau flooded. Viskas užpilta. Labai blogai, norėjau ir teilys. O šičia platesnė skylė. Ir gilesnė. Va, kaip matot. O šičia yra išlindau. Va. Čia voras, va. Nubėgu. Turbūt sėdino su kamera. Nu tą voratinklį. Taigi čia visko pilna. Parodysiu dabar jums šitą tunelį. Parodysiu tunelį ir išeisim. Čia voratinklių pilna. Palaukit, tuoj aš voratinklius išbaidysiu. Šau netrukdyti. Taigi va šičia tas tunelys, ką tik nubaidžiau voratinklius, kai įlipsim parodysiu. Taigi, va, įlipau į vidų. Ir va šičia yra kažkokia siena. Aš jūs nesuprantu. Pasakysiu kodėl. Paklausykit. Šičia jau asfaltas. Šiaip anksčiau būdavo mediniai šitą sienelį. Jau čia asfaltas. Kai su vienu savo draugu buvau šičia. Čia buvo asfaltas. Va buvo mediena, va kaip. Kaip šita va lenta. Buvo tos lentos sudėtos. Va, o čia ne lentos. Anas tik pabarškino girdėjus, kad ten kažkas tai vidai yra. Tuštuma tokia, nu. Nes taip girdėjusi aidas, kai įvariau. Gerai. Papasakosiu, kai išeisiu iš bunkerio. Išlipęs iš čia ir tada atsisveik. Taigi šičia buvo tokia nuskylė ir toje skylėje buvo lentos. Kai su draugu vienu te buvom. Bet dabar jau te užbetonuota. Taigi, tiek papasakosiu, nes dabar mano telefonu labai mažai procentų. Taigi su jumis buvo Lukenzo. Prašau, pasubscribinkit, palaikinkit. Eikit į mano tiktoką, jis pavadinimo yra Lukas tarpas. Padedate tarpą ir tada Valiūnas 15. Taigi su jumis buvo Lukenzo ir ate.